Gaminame ispanišką dešros ir pomidorų sriubą su lęšiais ir šoninė. Į puodą pilame aliejų ir pakaitiname. Dedame pjaustytą šiaudeliais dešrą ir šoninę. Apkepiname. Apskrūdus mėsytei sudedame smulkiai pjaustytus svogūnus ir česnakus. Apkepiname, kol gražiai apskrus. Užpilame vandens ir sudedame porą kubelių vištienos sultinio. Geriausia turėti natūralaus naminio vištienos sultinio. Toliau pilame pomidorų padažą arba tyrę ir verdame apie 30 minučių. Kol sriuba verda, kubeliais supjaustome pomidorus, iš kurių išimame sėklas. Kubeliais supjaustome ir salierų stiebus, o špinatus šiaudeliais. Sudedame daržoves į verdančią sriubą, nepamirštame ir lęšių. Sumažinę temperatūrą, verdame apie 40 minučių. Kol sriuba verda, išverdame kiaušinius. Virkite neilgiau 6 minučių ir nepamirškite žiupsnelio druskos. Nereiks kankintis lupant. Taigi, sriuba išvirė, pilame į lėkštę ir patarkuojame kiaušinio baltymo. Gero apetito. Linas.